Nelengvos rungtynės, kaip mūsų komandai pralaimėjimas aiškus ir reikia pasveikinti varžovus. Dviejų dalykų neįvykdėm, ką norėjom prieš rungtynės, tai sustabdyti ryto greitą ir atkovotus kamuolius. Tiek puolime, tiek gynyboje. Kontroliuoti šitos dalykus, bet tiek po dviejų kelinių, tiek trečiam, ketvirtam kelinį nestabdėm, to nedarėm. Tikrai šito vietoj buvo mums sunku. Vis dėlto Rytas turi gerus kūnus, atletiški krepšininkai lipo per galvas, nesitvėrėm charakteriu, tai šito vietoj pralaimėjom. Vienas dalykas labai nepatiko, tai kad antram kelny negalėjau leisti savo lyderių žaisti, nes teisėjai pasirinko tokį švilpimo būdą, kad kiekviena minimali bauda buvo švilpiama. Aišku, mes turėjom prie to prisitaikyti, bet patirties šito vietoj dar trūksta ir turim šitą išmokti, kad jeigu teisėjai švilpia kiekvieną baudą, turim reaguoti, žaisti atsargiau ir tikrai jaučiau, kad šiandien žaidžiau be lyderių. Tai šito vietoj pabėgo turbūt Rytas prieš sakykime, mūsų suolo žaidėjus, trečiam kelinį. Būtent apie tą trečią kelinį norėjau klausti. Tos 5 minutės įvyko lūžis, pagrindinė priežastis buvo, kad negalėjote naudoti lyderių tuo metu? Lyderiai, suolo žaidėjai, nesakysiu, kad nemetėm laisvi, bet turėjom tam tikrus taškus tikrai susimesti, nes po pramestų taškų greitai gavom savo. Tai 4 taškų skirtumas, tokie dalykai prieš šitą nedovanotiniai, jie tokių dalykų mums neatleidžia. Aš viso 3 taškų metėt net 38, jeigu neklystu per pirmus 2 kėlinius, nes iš viso buvo spūdingas skaičius 24 ar kažkas tokio. Čia daug varžovų rizikos buvo perimetre, ar tiesiog jūsų buvo toks planas? Aš manau, kad žaidėjo pajuto, kad mes šiandien 3 taškus blogai metam ir laikė tokį atstumą tarp verštis ir mesti. Ir mes visą laiką suodvejodavom ir kaip tas nuo kalno riedantis gumulas sniego, vis daugiau bridom ir mažiau žiūrėjom į krepšį, pradėjom abejoti savo pataikymo procentą. Matėme, kad jau pagaliau atvyksta papildymas iš Turkijos. Kokios mintys, ko tikitės galbūt iš šio žaidėjo, ką jis gali pridėti komandai? Pirmoje vietoje, kiek aš žinau, jisai atvažiavo su minimalia trauma, individualiai sportuodamas, tai dabar reikia pirmoje vietoje jį išgydyti. Kalbant apie kitus traumuotus žaidėjus, Majauskas jau šiandieną buvo registruotas rungtynėms, kiek dar trūksta iki jo sugrįžimo, kiek trūksta Makiuvenui, kiek trūksta Kirvas? Jo, Majauskas, esant reikalui, galėjau tikrai mesti į tą ugnį, bet norisi pataupyti ir galbūt sekančios rungtynės jau pamatysim. Kobis, dar 2-3 savaitės. Estas, Michelis, 4-5 savaitės, jau nuo daktarų priklauso. Paprastai Rytas laimim rungtynės 10 taškų, kažkas negerai, reikia 20 laimėti. Laimim 20, reikia 30, bet šiandien tai nėra ta situacija, nes kontroliavim rungtynės ir žaidėjai labai rimtai pasižiūrėjo rungtynių planą, neleido šeimininkų komandai bėgti, ką jie daro. Ką realiai jie yra geriausi atviro aikštelėje šį sezoną kol kas LKL'e ir tuos taškus mes nukirpom, taip pat nukirpom juos jų snaiperius. Aišku, jie įmėta 11, bet kai nuo kai kurių žaidėjų mes rizikavom, kai kurie metimai buvo paskutinė sekundė atakos, tai irgi jokių priekaištų ir manau apibendrinus, tai žaidėjom irgi drąsiai pasakiau po rungtynių, kad šiandien mes padarėm tą žingsnį į priekį. Gynybinė prasme. Pirmas kelinis galbūt šiek tiek krito iš konteksto dėl klaidų, kokios buvo galbūt to priežastis kažkokios? Tai yra jų žaidimas, jie yra geriausiai konvertuojantį komandą tuos perimtus kamuolius lygoje ir tą dėjom didelį akcentą, tai pirmas kelinis nenustebino mūsų, tikėjomės tokios kovos, jie iš paskutinių 8 rungtynių 7 laimėjo ir žinom, kad čia nebus lengvo gyvenimo. Visiškai nesvarbu, prieš ką jie žaidė. Tai tos pergalės rodo, kad jie daro kažką tikrai geriau negu jų varžovai. Tai vieną kelinuką taip, galim sakyti, kažkur nesusitvarkiam su kamulio branginimu, bet paskui tiesiog buvom geresni.
Ir nusipelnėm pergalės. A tai, kad tolygiai pavyko gana paskirstyti minutės visiems 10 žaidėjų, turbūt irgi vienas didesnių pliusų tokiose rungtynėse. Tai yra svarbiausia turbūt šitose rungtynėse, nes mes turim suprasti, kad ilgas sezonas ir reikės kiekvieno žaidėjo, džiaugiamės šiandien Oskarą galėdami naudoti ilgiau ir kiti žaidėjai. Kažkas gal nelietė vėl kamulio, bet tai visiškai ne apie tai. Padarėm gynybinius tos stopus, mes mesim. Mes tikim savo polimu, reikia mums daryti didelę pažangą, žaisti aukštesnių lygų gynyboje ir manau, šiandien dėjom tą žingsnį, ten kur norim būti. A, jau šiek tiek kalbėjote, bet noriu, kad galbūt plačiau šiek tiek išsiplėsime, tas lapkričio mėnesis gana nestandartinis, nusimato rytui, dvejos rungtynės tik namuose, vienerios FIBA čempionų lygoje, kaip nepamesti tos koncentracijos, jau pačiu metu panašu, jog esate neblogame ritme? Geros treniruotės. Tai yra atsakymas. Turim dar 3 rungtynės iki FIBA langų ir mes negalim eikvot laiko nei vienose rungtynėse. Tai yra toks, kaip pasakyti, dilinimas su tuo, tu laimi rungtynės, tu laimi antras, tu laimi trečias iš eilės, tu laimi šeštas iš eilės. Ir tu turi su tuo susitvarkyti, kaip save perslaužti per save, kaip perslipti savo per sprandą, kad tu sekančiose būtum dar geresnis, negu tu vakar buvai. Tai čia yra vienas iš sunkiausių tų tokių mentalinių žaidimų, bet žaidėjai gero lygio, jie supranta tą žaidimą ir jie turi save nugalėti. Čia kartais būna kova prieš save labai svarbi ir šiandien žaidėjai dėl to pagyriau, šiandien tą kovą jie laimėjo. Dėl Igno Sargiūno galite galbūt patikslinti, kokia situacija šiuo metu yra? Paprastai apsirgo, gaila, kad apsirgo dabar, nes sužaidė tikrai gerai su paskutinės čempionų lygos rungtynės ir jau įeidinėjo į tą formą, gaila, tikėkime jau sekančią treniruotę jį turėsim, nieko baisaus, tiesiog reikia būti atsargesniems, turbūt visiems žaidėjams perspėjom, tai eurai ar tie tokie lietuviški turim būti atsargesni, neturim 15 žaidėjų, tai... Kiekvienas žaidėjas mums žiauriai svarbus ir šiandien tą parodėm, kad norim naudoti kiekvieną žaidėją, nes sezonas labai ilgas.